Kas sukūrė šitą namelį? Kieno idėja buvo šitaip statyti? Nu, gal austės ir gavės. Taip, o kas daugiausiai fizinio darbo dirbo? Aš mačiau tik... Kas? Visi dirbo. Taip, o kur jūsų paršeliai? Visi guli viduje. Guli viduje. Taip, dar laukia vilko. Ką jūs pastatėt? Mes pastatėm namelį. Ir kas gali tokiame namelyje gyventi? Paršeliai. Vilkas nesugriaus jūsų namelio? Ne, nes jisai išplytų. Išplytų. O antrasis namelis? Mūsų medžio. Ir kaip jisai su vilku susidoros? Čia yra kamera nuo vilko, o ten vidu yra paršeliai. O čia yra paršeliai. Taip, visa apsauga. Jūsų namas išmanus. Įspės, kada ateis vilkas. Aš jau pasakėm, vieną namelį išplytų, kitą iš medžio. Čia paršiukas stovi, o čia vienas viduje ir čia vienas balkonė. Aha, o į kurį namelį greičiau vilkas papuls? Kodėl? Tada pasistatė iš karto. Taip. Gerai, kas? Kieno idėja buvo tą statyti namelį? Visi galvojat vienodai. Šaunuoliai, ačiū. Čia mūsų namelis. Jis pagamintas iš plytų. Tai vilkas nenupūsų. O kur jūsų paršeliai? Paršeliai čia apsirengė. Ant stovo su kaukėm, taip? Supratau, ačiū. Viena gyvena du paršiukai, o paskutinis dingo. O kuris dingo, vilkas pagavo? Išėjo į lauką. Palakstyti. Gerai, o dabar klausimas. Ar jūsų namelis saugus? Taip, čia yra kamera. Bet aš nematau... Čia toks įstiklas padartis. A, čia stiklai, taip? Ne, jeigu vilkas